Mus globoja Vytauto didžiojo universitetas ir Azijos studijų centras.大家好，2014年就要过去了，2015年就要到来了。我和王金阳老师在这里祝大家看，这是我们中国的对联吉祥如意福星到，平安富贵好运来。横批是这个，万事如意。我在这里祝大家圣诞快乐 ，Merry Christmas， 新年快乐 ，Happy New Year。OK， 谢谢。Christmas is around the corner. Christmas makes us happy with carol, tree, and gift. I hope you guys have a great and a peaceful Christmas with your family, friends, and maybe with your relationship. And then hope you guys have really wonderful Christmas. Thank you. Merry Christmas, Sri Kalyadami. Lindsmu Kalyado. Bye. 大家好 So hello everyone. 今天呢，我们要给大家介绍我们中国的一个非常有名的主食包子。So today we will make like Chinese traditional food, and we call it 包子. It's steamed buns. So this 包子 actually have two parts. Yes, the first part we made by flour. This one we need to use like warm water. Cannot be very hot and cannot use hot. 要热水 or cold one. And maybe it should be like 40 or 50 degree. And this water and like mix with this one. So mix like with the warm water.是屉布，要铺到这上面，如果没有屉布的话呢，也没有关系。So if you don't have this one, and we can use the vegetable to replace. Good idea. 或者是这个，对，or this one. 可以。Sniego dar nesimāto, tikai sniegs skočs laisnu laikā.
o 2014 artėja į pabaigą. Ta proga pasitarėm su mergelėm ir sugalvojom apžvelgti metų topus, paminėti, ko nepaminėjau, ką jau paminėjau, žodžiu, viską. Turbūt geriau pradėsiu nuo to, ko nepaminėjau. FMA Darker Than Black Soul Eater fanai išplėstomis akimis laukia garbingos Bond studijos darbo Noragami. Užgaudžiau liaupsių ir galbūt nedidelę kartėlio gaidelę žiūrovų kalbose, bet bendrai Noragami tikrai nenuvylė. Tai istorija apie jauną dievybę vardu Yara, kuris neturi nei vienos jam skirtos šventyklos. Kad būtų pripažintas kitų aukštesnių jėgų ir kad surinktų pakankamai pinigų savai šventyklai pastatyti, Yara užsiema dievams netradicinė veikla. Už juokingai mažą 5 jenų auką vaikinas žada žmonėms savo pagalbą kovoje su antgamtinėmis jėgomis fantomais. Žinoma, Yara nelieka vienas, prie jo prisideda ypatingi nariai, apie kuriuos sužinosite žvilgtelėję Noragami TV serijas. 2021 metais žmoniją nugali parazitinis virusas vadinamas Gastreja. Iš varanimo monolito pastatoma tvirta siena, galinti apsaugoti likusią žmonijos dalį. Netrukus atrandami prakeiktieji vaikai, kurie gimė jau užsikrėtę virusu. Dėl viruso kaltės visi šie vaikai esti moteriškos lyties ir įgauna nežmogišką fizinių galių. Suformuojama pilietinė apsauga, kurios tikslas kovoti su Gastrėjomis, o tą apsaugą sudaro poros, į kurias įeina po vieną prakeiktą mergaitę ir vadovaujantį misijai pareigūną. Praėjus 10 metų po karo siužeto veiksmas sukosi būtent apie tokią porą – aukštosios mokyklos studentą Rentaro ir jo pagalbininkė Aihara Enji. Veikėjai susiduria ne tik su viruso keliamais išbandymais, tačiau ir socialiniais sunkumais prakeiktųjų vaikų atžvilgiu. Anime tikrai vertas dėmesio. No Game, No Life. Šitas anime man jau per pirmas 2 serijas nunešė stogą, taip sakant. Net nežinau, ar dėl random nuogybių, ar dėl keistų gegų, bet pradėkim. 2 genijų gamerių porelė, kurią sudaro vyresnysis brolis Sora ir jaunėlis sesuo Shiro, tampa žinomi kaip nenugalimieji. Jų talentas ir įgūdžiai pralenkia visus pasaulio žaidėjus, tačiau mintis apie realų gyvenimą jaunuolių visiškai nedomina. Vieną dieną man kol kas neaiškus veikėjas pasivadinęs dievu nukelia Sorą ir Shiro į alternatyvią realybę, kur neegzistuoja karas, o visos problemos sprendžiamos žaidimais, net valstybių sienos. Deja, žmonija tokioje realybėje tampa užgaužta kitų 16 rasių atžvilgių ir esant išlikimo slenksčio ribų. Brolis ir sesuo susidomėję situaciją įsivelia į šios žaidimais grįstas kovas ir savo intelektu siekia išgelbėti žmoniją. Tam-tadam! Mechos žanro fanus 2014 pradžiugino daug naujų anime, tačiau išskirsime šiuos 2 nukeliančius mus į ateitį žmonijai kovojant dėl išlikimo milžiniškų humanoidų robotų pagalba. Sidonia no Kishi. Veiksmas vyksta tolimoje ateityje. Žemės planeta sunaikinama milžiniškų ateivių gaunų, kurios klasifikuojamos pagal dydį nuo kosminio laivo dydžio iki nykštukinių planetų. Išgyvenusiai pirmąjį gaunų antpuolį pradeda klajoklių gyvenimus milžiniškose erdvėlaiviuose, kuriuose kuriasi atskiros visuomenės. Tam, kad būtų išlaikomas individų skaičius, ištisas giminės planuojamos, plečiamos kariūnų gretos, o taupant maisto medžiagas genų inžinerija pažengusi taip toli, jog žmonija gali atlikti tokias funkcijas kaip fotosintezė. Tad nenustebkite, jei dauguma veikėjų jums atrodys panašus ar net identiški. Dėmesio centre Nagate Tanikaze. Legendinio piloto, kuris įvardijamas kaip jaunuolio senelis, klonas, gimęs ir užaugintas požemiuose tarp šiluminių trasų ir perdirbimo cechų. Visą jaunystę praleidęs mechaninių robotų gardės mokymo simuliatoriuose, Tanikaze išsiugdo neregėtus pilotavimo instinktus. Vieną dieną vaikinas pagaunamas vagiant maistą ir jo pirmasis kontaktas su išoriniu pasauliu prasideda. Paskutinysis šių metų laidos aukselis Alnoa Zero. 1972 metais Apollo misijos metu astronautai randa paslaptingą nežemiškos kilmės artefaktą, padedantį padaryti milžinišką šuolį technologijoje. Ir dar 20-ame amžiuje žmonijai pavyksta kolonizuoti Marsą ir įkuriama Vers imperija. Kaip istorija parodė jau ne kartą, kiekviena kolonija yra linkusi kovoti dėl nepriklausomybės. Marsas neišimtis ir pirmojo tarpgalaktinio karo pasekoje Mėnulyje vykusio mūšio metu įvyko energijos perkrova ir jis sprogo, palikdamas tik nuolaužų pėdsaką aplink Žemę. Atskirtieji nuo Marso Vers imperijos kariniai daliniai įsikūrė atskirose kosminėse stotyse.
kurių valdymas tapo panašus į feodalų viduramžių Europoje. Po 15 metų trukusios taikos įvyksta proveržis. Sąmokslo metu išprovokuojamas dar vienas konfliktas, kurio dėka atkaklūs bei negailestingi mūšiai vėl užverda. Žinau, kad anime mylėtojams patinka AMV, tai imkit 2014 topų AMV. Here we are on the road together, racing time, you and I, trying to climb the snakes and ladders and block the shine and blind your eyes. 'Cause it's easy to feel weighed down, and it's easy to blame ourselves when the sky is filled up with clouds raining down, yeah. 'Cause it's you and me against the world now. No, we're alright. It's you and me against the world now. No, we're alright. 'Cause it's you and me against the world. Oh, it's you and me against the world. Oh, it's you and me. It's you and me. It's you and me against the world. Waiting now on the side of nowhere, spinning tires, morning tired, reading maps, lead us somewhere we didn't plan, but here we stand. And it's easy to feel way down, and it's easy to blame ourselves when the sky is filled up with clouds raining down. 'Cause it's you and me against the world now. No, we're alright. It's you and me against the world now. No, we're alright. 'Cause it's you and me against the world. Oh, it's you and me against the world. Oh, it's you and me against the world now. Na ką, šventėm pasipuošėm eglutę, Eižiai išeina užtarnautų žiemos atostogų ir susitiksime vasarį, kurio laidą paskirsime meilės dienai. Prireikus anime pasiūlymų šaltam sausiui rašykite į Eižiai asmenines žinutes ir jums bus atsakyta. Gražių švenčių plataus skrandžio. Ne. Ne.